rungtynių arbitrą jūsų ekranuose. Šiandien rungtynės padėsime stebėti jums aš, Linas Kunigėlis, ir mano kolega Karolis Tiškevičius. Labas vakaras, Karoli, kaip tu jautiesi? Labas vakaras, Linai, labas vakaras visiems žiūrovams. Gerai jaučiuosi, iš tikrųjų galvoju, kad net visai pasilgo pakomentuoti krepšinį, nes kurį laiką Norfo studijoje Vilniuje, ten su kolega Ignu Grinevičiumi. Maginote. Šėlau, taip, ir šiandieną vėl grįžtu prie to, ką labai myliu ir labai mėgstu. Jungiasi prie tavęs ir pakalbėsiu čia daugiau apie krepšinį, o ne apie blevizgas Norfos studijoje. Čia matote komandų starto penketus, kurie yra pasiruošę pradėti šias rungtynes. Žalgirio komandos penketukas prieš jūsų akis. Tomas Vokapas, Naidželas Jeisas, Artūras Milaknis, Stivas Vasturija ir Geoffrey Lovernas. Sybet penketukas jau matytas. Markysas Raitas, Dominikas Domarkas, Justinas Jokminas, Regimantas Miniotas ir Einaras Tubutis. Martinas Šileris šiandieną turi Mantas Šernius. Na, jeigu Gadiliauskas ir Mankauskas daugiau mažiau rezerviniai krepšininkai, tai su Šinsko netektis jau yra svarus. Na taip, vienas iš kritinių žaidėjų Prienų komandoje ir dabar prasideda šios rungtynės. Na, lygiai prieš savaitę abi šios komandos jau išsibandė jėgas ir tada Žalgiris nušlovė Prienų klubą, iš esmės viską išspręsdamas pirmajame kelinyje, kurį laimėjo 28-9. Bendras pranašumas pasibaigus rungtynėms buvo 24 taškai ir tada, beje, Mantas Šernius sakė, kad nenorėjo būti tuo daiktu, kuris lenda po Žalgirio traukiniu, kadangi kauniečiai atėjo supykę po nesėkmės namuose prieš Madrido Realą, tai galima įsivaizduoti, kad dabar tas traukinys bus dar greitesnis ir dar sunkesnis. Matėme, kaip liūdnai baigėsi Žalgiriui išvyka į Tel Avivą Eurolygos turnyro rungtynėse ir galima spėti, jog šiandien žalgiriečiai pabandys ištrinti tuos liūdnus prisiminimus bent jau iš dalies. Na, jeigu nedavė per galvą toks prastas pasirodymas Tel Avive, nemanai, kad dar ir priešingai gali suveikti? Na, aš sakyčiau, kad Žalgirio komandos pajėgumas vien individualų žaidėjų meistriškumas yra tam tikrame gerokai aukštesnėme lygyje, taigi kalbėti apie tai, kad sulaužys juos vienas pralaimėjimas, tegu koks skaudus, kad ir koks beviltiškas, aš sakyčiau, kad ne, turbūt nereikėtų Prienams to tikėtis. Na, faktas, tuo labiau, kad Prienų komanda net ir turėdama visus tos minėtus krepšininkus, kurių šiandieną neturi, nebūtų jokių būdų šių rungtynių favoritė. Tu minėjai tą pirmą kėlinį Prienuose, Mantas Šernius šiandieną jį išskyrė, primindamas, kaip ten dominavo Žalgiris 28-9 ir sakė, jog svarbiausia bus šiandieną neleisti sau taip žaisti pirmajame kėlinyje, kai Žalgiris susikrauna kapitalą ir vėliau juo gyvena visas rungtynes. Dabar 4-0 priekyje Žalgiris. Čia. Ir dar vienas netaiklus metimas, bet spalio mėnesio MVP ima kamuolį po krepšiu ir du taškai, bet prieš tai truputėlį per daug patrypus kojytėm. Taip, žingsniai klaida. Na, labai svarbu, aišku, kaip šiandieną sužais Regimantas Miniotas. Jis pirmose rungtynėse su Žalgiriu prieš savaitę atrodė, na, sakykim taip, skaičiai tarsi neblogi, 20 taškų, 7 kovoti kamuoliai, 23 balai, tačiau jis rinko tuos taškus tada, kai buvo viskas aišku, kai Žalgiris pabėgo į priekį. Na, tai dauguma Prienų komandos žaidėjų tada jau rinko taškus, kai pabėgo į priekį Žalgiris. Taip. Pavyzdžiui, Markysio Raito klausimą, jis dabar su kamuoliu. Žalgiris labai gerai sprendė pirmose rungtynėse prieš savaitę. Raitas pataikė vos 2 metimus iš 12 iš žaidimo, nors ir surinko 8 taškus, tačiau drąsiai galima sakyti, jog Žalgiris šio mažiaus problemą išsprendė. Tai lygiai taip pat, aš manau, kad ir šiandien matysime panašų vaizdą, to labiau, kad kai žaidė antrą kartą per 6 ar 7 dienas, netgi skautingo nelabai reikia kažkokio naujo daryti, ar ne, tiesiog persikėlė į failą, pakeitė tik tai datą ir iš principo to patį gali rodyti ir žiūrėti, pats ir rodyti žaidėjams. Taip, nes folderį dar kažkur. Prienų komandos sudėtis nepasikeitė, palyginus su praeitos savaitės rungtynėmis. Absoliučiai. Naidželas Jeisas čia turėjo daug laisvės mesti, galbūt net šiek tiek ir rizikuos šiandien Prienai, nebandydami išspręsti kiekvienos įmanomos Žalgirio rizikos puolime. Ties Jeisu rizikuoti ir pabandyti parizikuoti kartas galima. Kažkur reikės, taip. Ir čia turbūt viena iš tų realesnių opcijų. Raitas prieš Vasturiją, žaidimas vienas prieš vieną ir meistriškai susitvarko amerikietis prieš amerikietį. Pirmieji svečių taškai. Vokapas. Asmeniškai ginasi Prienai, nesikeičia dengiamaisiais. Geoffrey Lovernas prieš Regimantą Miniotą. Vokapas iš 3 taškų zonos, taiklus metimas. Ir šį kartą nubaudžia tolimų metimų. Žalgiris išsiverždamas į priekį jau 7-2.
Kalinauskaitas. Jau perdavimas į aikštės kraštą. Ir mina ant šoninės linijos. O čia labai apmaudžios prienų klaidos. Galima pamesti kamulį, galima prarasti kamulį, bet kai tiesiog minda į šoninę liniją ir taip atiduodi Žalgiriui galimybę didinti persvarą yra labai apmaudu. Tuo labiau, kad prisiminus tas pirmasis rungtynės prieš savaitę, tai klaidos tiesiog žudė prienus. Heiso taškai, 9-2, toks dežavų. Mačiau prieš savaitę lygtą. Dar ne 28-9, bet Žalgirio nuotaika, nusiteikimas labai aiškus nuo pirmųjų rungtynių sekundžių. Taigi Žalgiris suklydo 12 kartų prienuose, o prieniškiai 20 ir iš prienų klaidų Žalgiris surinko 28 taškus, palyginimui prienai tik 11. Vat ir visas skirtumas. O čia Geoffrey Lavernas maitinamas kamuoliu. Steivas Vasturija įsirašo rezultatyvų perdimą 11-2 ir Mantas Šernius sako, gal pastabdom visą tai. Tik tiek, taip, truputį. Minutės pertraukėlė čia Kauno Žalgirio arenoje. Pirmoji Manto Šernios paprašyta minutės pertraukėlė, kurios tikslas buvo pabandyti šiek tiek kažką pakoreguoti, kad tas Žalgirio scenarijus galbūt jį šiek tiek ir pabandyti pakeisti. Ar turi prienų komanda galimybių ir resursų ir rezervų? Čia jau kitas klausimas. Taip, pasižiūrėsime, kaip sureaguos prieniškiai į šią Šernios minutės pertraukėlę. Beje, BetSafe'as šiandien, BetSafe LKL ekspertai prognozuoja 93% tikimybę duoda Žalgirio pergaliai. Tai, man atrodo, kad bent jau rungtynių pradžioje Žalgiris tą prognozę tvirtina. Tvirtina tikrai. O čia ir Lukas Lekavičius, pirmosios jo minutės aikštelėje. Keičia jis Tomą Vokapą. Na, Žalgirio sudėtyje... Pokytis, lyginant su praėjusią savaitę, ne tik tai Marius Grigonis, bet aišku ir Rokas Jokubaitis, nes jo nebuvo dar prieš savaitę, dabar jis jau yra komandos sudėtyje. Vyneto geras, perdėmas Tomui Digbė. Atsiprašau, Justinui Jokminui. Apšvietimas Žalgirio arenoje mane sumaišė. Sutrikdė šiek tiek. Na, kol kas vienintelis Markizo Vraito dvitaškis. Ir yra visi prienų komandos pasiekimai puolant. Vasturija iš trijų taškų zonos, įma kamuolį Geoffrey Lavernas. Ir čia pavyzdys, kiek sunku Regimantui Miniotui, na, net ir sutvirtėjus per vasarą, net ir priaugus masės, kiek sudėtingas stumdyti su Geoffrey Lavernu. Čia, aišku, šiandien reikės ir Egidijaus Dimšos didesnės pagalbos. Ne, jokių taip, variantų. Vėlgi nepamirškim palyginti be jų žaidėjų CV. Tai o, tai. Irgi. Ir kūno masės indekso dar turbūt reikėtų nepamiršti lyginti. Taip, ir patirties, rungtynių arbitrai. Nori pasižiūrėti situacijos pakartojimą, galbūt Regimantas Miniotas bus nuteistas ir griežčiau. Na, iš... Taip, paprastai ir sportinė, dabar tai peržiūrės. Realių laikų man nepasirodė, kad ten vyko kažkas tai tokio labai jau kriminalinio. Nu, reikalas paprastas, arba buvo bandymas žaisti kamuolį, arba ne. Turbūt tik arba tai sportinė, arba sportinė. Taip, taip, taip. Čia dar kartą epizodas. Ir čia gali būti nesportinė pražanga. Čia šiek tiek keičia mano įspūdį apie šią pražangą. Ir Regimantas Miniotas panašu, kad gali būti nubaustas daug griežčiau. Na, ar jūs turbūt net galit girdėti teisėjų pasitarimą Tomas Jasevičius mūsų su Andriumi Moliacku pasitarė, sako, nesportinė akivaizdžiai. Aišku. Jeigu taip sako nieko gero Moliackas, nežadau. Tai reiškia taip ir yra. Na štai, dabar jau viskas oficialu, taigi Geoffrey Lavernas prie baudų metimo linijos. Galimybė dar labiau įcementuoti Žalgirio komandos pranašumą. Ir dar kamuolys liks Žalgirio komandai. Na, matant, kad jau sužaista beveik pusė kėlinio, tie prieš savaitę per pirmąjį ketvirtį 9 prienų taškai atrodo jau kaip toks visai neblogas rezultatas. Blogai dabar taip 14-2. Ir Žalgiris šitą prienų krachą gali tik tai gilinti ir ilginti. Geoffrey Lavernas buvo po krepšių, išėjo ir paliko laisvės ten Heizui. Lavernas vėl žaidė prieš Miniotą ir pamiršo, jog yra dar ir atakai skirtas laikas. Geoffrey Lavernas.
Dar kaip ir norėtų, kad teisėjai dar kartą nueitų prie pakartojimo sistemos, bet labai aiškiai rungtynių arbitras iš karto parodė, jog jam jokių pakartojimų nereikia. Na ir turbūt jisai yra teisus. Ir vis tiek, įkalbėjo Jeffrey Lovernas teisėjus peržiūrėti šitą situaciją. Rokas Jakubaitis su Pauliumi Jankūnu netrukus pasirodys aikštelėje. Na, anksti pradeda rotacijas Martinas Šileris. Nu taip, tai yra jo koziris prieš Mantą Šernių. Mes su tavim bandėm skaičiuoti, kiek skiriasi šiandieną į Žalgirio ir Prienų rotacinės galimybės. Tai praktiškai galima sakyti, Šileris turi dvigubai daugiau lygiai verčių krepšinių konsuolo. Ir aikštelėje. Pirmus du kelinius vienu penketu, po to kitu penketu ir dar liks atsargoj poro žaidėjų. Būtent. Ir čia, aišku, dabartiniai situacijoje keista kalbėti apie kažkokius Prienų rezervus, nes na, pirmiausiai pagrindiniai krepšininkai turi žaisti. Rezultatas 14-2 tą byloja, jo kol kas trūksta pagrindinių indėlio. Bet šiaip žinoma, jeigu pavyktų Prienam pagauti Žalgirį, tada labai reikės ir Jarumbausko, ir Jokmino, ir Digbe didesnio nei įprasta indėlio, nes su tokia rotacija na, prieš Žalgirį nenuvažiuosi toli, o čia gražiai suvažiuoja kamuolys. Tikrai sudraskė Žalgirio gynybą dviem perdavimais. Štai čia pirmas, antras ir... Labai statiška buvo Žalgirio gynyba. Na taip, paskutinė gynybos viltis buvo Artūras Milaknis. Taip. Regimantą Minėtą. O dabar eina Ruitų Bučiai. Sunkios dienos prieš Jeffrey Laverną atėjo Regimantas Minėtas, bet ta pagalba irgi tokia labai popierinė, žiūrint į tai, ką išdarinėja Jeffrey Lavernas. Raitas. Ne visai patogus perdėmas Minėtui, bet šis metai iš toli. Lavernas toks įspūdis pamiršo, kad Minėtas metą tritaškus, ką? Gal ir pamiršo. Pažiūrėk dar kartą. Prieš... Savaitė šiaip ar tai praėjo jau. Užsimiršta tokie dalykai. Lekavičius ir atsidaro Lukas Lekavičius. Vėl didindamas nuotolį iki dviženklio. Markysas Raitas pelno savo ketvirtąjį tašką. Jis ir Minutas du taškus pelnantys į bet žaidėjai. Ir per paskutinės dvi minutės Prienų komandos sumetė 7 taškus. Kaip ir viskas būtų neblogai, bėda ta, kad Žalgiris atsakė lygiai tais pačiais 7, jeigu ne 8. Markysas Raitas atrodo įsijungė savo motoriuką ir pelno 4 tašką iš eilės. Mažo to pasižengė Lukas Lekavičius, pliaukštelėjęs vėl per delną. Raitui šis mes ir baudo. Mes kartais galvoju, Linai, per mažai šnekam. Dominikas Domarkas, jis irgi žaidžia savo karjeros sezoną kol kas. Jis yra vienas pagrindinių, vienas rezultatyviausių komandos krepšininkų, renkantis po 11 taškų per rungtynes ir visai neseniai sužaidęs karjeros rungtynes, pelnęs 22 taškus prieš Pasvalio pieno žvaigždes. Prieš Žalgirį ir praėjusią savaitę irgi pelnė 12 taškų, atliko 5 perdavimus, sumetė 4 tritaškius iš 8. Jis labai svarbus žaidėjas šalia Minėto ir Raito. Na taip ir nuo šiandien irgi nuo jo žaidimo, nuo to, kaip jisai tvarkysis su Žalgirio gynyba, irgi labai daug kas gali priklausyti, ar Žalgiriui pavyks primesti savo taisyklės svečiams. Tai yra bėda, kad kol kas Žalgiris susikuria savo progas atakoms pakankamai laisvai ir meta iš dėkingų gerų padėčių ir stebėtis dėl labai gero pataikymo procento, čia jau tiesiog net nereikėtų. O čia iš to paties, iš kurio prieš tai pataikė Regimantas Minėtas, dabar pasižymi ir Einaras Tubutis. Aš tai vadinčiau šiokių tokių rezervų. Tubučio taiklų metimą iš toli. Nėra jis ekstra klasės snaiperis ir prideda tokį bonusą, kurio galbūt iš jo nelaukė šiandieną treneriai. Nereikalavo. O čia Paulius Jankūnas. Senas baudos aikštelės vilkas. No taip. Pirmoji jam ir tik antroji komandinė Prienų ekipai. Vėlgi dar viena iš priežasčių, dėl ko Žalgiris kol kas visiškai laisvai jaučiasi puolant. Galbūt šiek tiek agresyvesnės gynybos, kartais net ties pražangos riba, arba ją netgi peržengiant. Ir trūksta Prienų komandai, vis tik dar dvi pražangos yra, dabar jau tik tai viena. Sutinku su tavim ir aišku, manau, kad Černius turėtų paaiškinimą, bent jau sakykime, tokiai vangesniai statiškai gynybai, nes komanda galbūt šiek tiek pasitaupo ir jėgas. Mes matom daug zoninės gynybos, stengiasi turbūt nenuvargti ir to pačiu parizikuoti. Plius tik 9 žaidėjai šiandien
Prienų klubo sąraše. Iš kurių turbūt reikėtų sakyti, na, 8, galbūt lygiai verčiai, turint omeny, kad Kadimas savo praktiškai nerungtyniaujantis. Ir tai dar, jeigu kalbėsim apie Jerumbauską, na, irgi turbūt su pagrindiniais nepalyginsi, tai gal ir 7 turi žaidėjus, kuriais gali drąsiai remtis Mantas Šernius. Sudėtingas su tokia rotacija žaisti prieš Kauno Žalgirį. O čia! Prienų komanda pradeda rodyti tokius piktumo, gyvybės, agresyvumo gerąją to žodžio prasme požymius. Turiu atsiprašyti Simo Jerumbausko, ką tik sakiau, kad klausimas, ką jis gali duoti komandai, štai ką gali duoti, puikus pradžiai. Pradžiai tiek. Ir svarbiausia, kad Prienų komandai pavyko nepaleisti Kauno Žalgirio per pragaištingą skirtumą, bent jau iki šios akimirkos. Komandas dar ką tik skyrė 12 taškų, dabar vėl tik 7 taškų skirtumas, o čia Jerumbauskas. Puikiai. Tarp dviejų, tarp Rubito ir tarp Milaknio surado tarpelį Simas Jerumbauskas. Jokubaitis. Dabar ir Prienų komanda jau turi 4 pražangas, čia labai jau atviras, nieko neužmaskuotas ir nepaslėptas bei lengvai skaitomas perdavimas, o Žalgiris nespėja grįžti į gynybą. Ir Tomas Digbė, irgi sėkmingai pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolelio, pelno savo pirmuosius taškus šios dienos rungtynėse ir komandas jau skiria tik tai 5 taškai. Prienam reikėjo 5 minučių 30 sekundžių, kad įmestų 2 ir po to, kad įmestų 17, jam užteko 3 nepilnų minučių. Taip, o Artūras Milaknis pataiko savo 2 tritaškį šios dienos rungtynėse. Tubutis Jerumbauskas iš 3 taškų zonos. Kamuolys leidžiasi Dimšai į rankas. Markysas Raitas išsivedė ir Augustiną Rubitą arčiau. Koks gražus perdavimas. Klasika. Puikiai. Žaidžia šią ataką Prienų komandą ir dabar jau Martinas Šileris. Nepatinka jam tikrai tas vaizdas, kurį mato per pastarąsias kelias minutės. Prienų komandą sumažinos pažymėti visų pirma Markysą Vraitą, kurio energija ir toksai aštrumas, agresyvumas po sunkios pradžios išjudino Prienų komandą. 7 taškai šio legionieriaus sąskaitoje, jis yra rezultatyviausias svečių komandoje. Dabar Žalgiris pradeda savo ataką skirtumui aptirpus iki 6 taškų. Taip, ir po minutės pertraukėlės aikštelėje Karolis Lukošiūnas, kuris Lietuvos krepšinio lygoje tik tai 3 rungtynėse prieš tai dalyvavo, žaisdavo vidutiniškai jose po 12 minučių. Retas svečias ant parketo Žalgiryje Karolis Lukošiūnas. Beje, praėjusią savaitę susibėgti, žaidė net 24 minutės, pelnė 8 taškus. Turiu įtarimą, kad ir šiandien bus pavaišintas porcija minučių. Aš dar kažkaip turiu įtarimą ir netgi tokiame laukime esu, kada Maritas pasirodys aikštėje. Taip, manau, kad ir čia laiko klausimas. Tikrai žais šiandieną Marikas Blaževičius. Apsigina Žalgiris, Rokas Jokubaitis. Prieš Justiną Jogminą stapteli. Po priverstinės pandeminės pertraukos grįžo į rikiuotę Rokas Jokubaitis. Taip, teko bendrauti, sakė, jog nejaučia jokių padarinių, nors, sako, pirmos treniruotės buvo gana sunkios. Sako, reikėjo ir širdeliai vėl priprasti prie įprasto darbo. Sako, po pirmos treniruotės, kai tik grįžau į aikštelę, sako, pulsas buvo pernelyg didelis, neįprastai didelis, bet dabar jau situacija žymiai geresnė. Raitas. Ne taip užmetimas, bet ką galima vėlgi pažymėti, Prienai pastaruoju metu daug geriau renkasi kamuolius. Ir štai čia kaip išnaudoja atkovotą kamuolį puolime. 31-24, na, NBA rezultatyvumo pirmasis kėlinys. Dar kartą Tomas Digbė per Pauliaus Jankūno pamainą. Įspūdinga. Ir Pijo Sirkal pristato rungtynės Kaune ir padeda saugiai mėgautis krepšiniu. 31-24 po pirmojo kėlinio. Linai, skaičius matau pasitelkęs ir šiaip kokių įžvalgų turėtų tai, ką matėm. Na, iš principo po to, kai Prienai taip susigražino, sakyčiau, netgi šiokia tokia iniciatyva vienu metu buvo perėmę į Žalgirį, tai natūralu, kad aplygino ir skaičius. Jeigu žiūrėsime, daugumas jie visur yra apylygiai, kova dėl šokusių kamuolių 7-7, na, rezultatyvių perdavimų Žalgiris be abejonės pridalino daugiau. Ir dabar Karolio Lukošiūno tritaškis didina skirtumą iki 10. Klaidų apylygiai, Žalgiris 3, Prienai 4. Na, Prienai dabar ir šios atakos metu mes galėjome matyti, Žalgirio puolime koncentravosi į baudos aikštelę, palikdami laisvės tritaškininkam. Ir Žalgiris šiandieną už tą laisvę gana skaudžiai baudžia. Prienus jau sumetęs 5 tritaškius metimus iš 8. Ir dabar pasižymėjo pirmuoju taikliu
tolimų metimų. Karolis Lukošiūnas. Lukošiūnas, taip. Domarkas. Vienas pavojingiausių Prienų komandos metikų. Tarp kitko įdomus dalykas, jog Dominikas Domarkas prieš keletą metų tapo taikliausių LKL lygos snaiperių, bet šį sezoną jis tuos tritaškius metimus meta netgi dar taikliau nei tą sezoną. Jo tritaškių pataikymo procentas siekia 48, metant pakankamai nemažai metimų. Per rungtynės vidutiniškai po 4,5. Tik tai patvirtina tavo teiginį apie tai, kad tai yra kol kas geriausias šio krepšininko sezonas. Be abejo, Tomas Digbė vėl dvitaškis metimas, mažinantis skirtumą iki 5 taškų. Ir nors Žalgiris karts nuo karto pabėga, tačiau Prienai vėl už lenciugo, atrodo, truktelį ir grįžta į įdomesnės ir atkaklesnės rungtynės vaizdelis. Na, kalbėjome apie tuos rezervus, kurių galėtų paieškoti Prienai, ar ne, mes ten jų ieškojom, bandėme žiūrėti ten, bandėme žiūrėti šiandien. Tomas Dirbiau, jau dabar yra viršė savo įprastą rezultatyvumo vidurkį, 7 taškus surinko šis legionierius, vidutiniškai jos sąskaitoje būdavo po 6 tik tai. Pražanga polime, dabar jau aplodismentai Dominikui Domarkui pervertino savo galimybes Rokas Jokubaitis. Gerai, užsėmė poziciją Dominikas Domarkas, dar kartą epizodas. Prienai sugrįžo į šitą į rungtynę, šiek tiek sumažindami skirtumą bent jau iki vienženklės atžymos. Ir dabar kol kas, kurį laiką jau vyksta toksai žaidimas taškas į tašką. Taip, mums vis transliacijos režisierius parodo Mareką Blaževičių, laukiantį savo minučių. Nori, kad Marekas pasirodo to aikštėje. Taip, taip, Mykolas Adomavičius, transliacijos režisierius, vienas didžiausių Mareko Blaževičiaus fanų Lietuvoje. O čia kaip puikiai nugarai krepšį žaidžia Justinas Jokminas, nusistūmęs, pargriovęs varžovą, bet taisyklių pažeidimo dar kartą. Lukošiūnas neatsilaikė šioje kovoje. Šioks toks judesys ranka buvo, bet taisyklių ribose. Skirtingos svorio kategorijos, tiesiog. Vasturija liko su Miniotu ir galėtų žaisti vienas prieš vieną, bet oi, koks perdavimas. Rengtas ir tiesiog netikslų perdavimo, o dabar jau neįvertino Martino Gebino sprinterio sugebėjimų Markizas Raitas. Bet skirtumą vėl aptirbdė Prienų komandai, -5 dabar yra tik tai. Gera pražanga Žalgiriui, taip, tik antroji komandinė. Artūras Milaknis vėl aikštelėje, kaip ir Naigelas Heisas. Justinas Jokminas gražino kamuolį į žaidimą. Komanda skiria tik 5 taškai ir Prienai gali priartėti dar arčiau. Markizas Raitas. Geras perdavimas, kokia skylė Žalgirio baudos aikštelėje. Visiškai paleido Jokmino dabar turbūt, kad Artūras Milaknis pro jo kraštą jam per nugarą įkirto po krepšiu. Laisvas Prienų žaidėjas ir Martinas Gebinas ten taip pat liko bejėgis ir negalintis nieko padaryti. Nu ir atrodo, kad Kauno Žalgiris irgi užsiliuliavo po tos tokios užtikrintos pradžios 14-2. Ir dabar iš viso solidaus pranašumo lieka nedaug. Prapila Nigelas Heisas iš toli. Domarkas vos neperėmė šio kamulio. Kastyvas Vasturija išgelbėjo Žalgirį. Lekavičius į baudos aikštelę, ieško komandos draugo, tik tai 3 sekundės Žalgirio atakai, Vasturijos taškai. Šį kartą sėkmingai situaciją apskaičiavo Vasturija. Na taip, kantriai gynėsi Prienai, bet nenusaugojo savo baudos aikštelės paskutinėmis atakai skirto laiko sekundėmis. Čia dar vienas gražus perdavimas ir dabar jau nepataiko Egidijus Dimša, bet po krepšiu siautė ir toliau Prienų krepšininkai. Ir konkrečiai Justinas Jokminas ir dar vienas sėkmingas jo epizodas baudos aikštelėje. Žinai, toks įspūdis, kad ir šį epizodą stebint, jog na, noro lenktynėse Sibet komanda dabar pirmauja prie Žalgirį. Tikrai taip. Noro ir entuziazmo. Na, žinoma, kada tu esi tas vadinamasis underdogas, tai yra na, rungtynių outsideris, ne favoritas. Tavo ir motivacijos lygis yra šiek tiek, ar kartais net gerokai aukštesnis už varžovą. Ir žaidžiant ypatingai prie Žalgirį. Tai. Taip, taip, taip. O čia dar kartą Justino Jokmino taškai. Prieš tai jis irgi pasižymėjo nusistumęs Karolį Lukošiūną, dabar gali baudų metimais rinkti taškus. Martinas Gebinas kol kas taip ne visai įsijungęs buvo tą pagrindinę didžiausią savo pavarą. Sėdosi jisai dabar ant atsarginių žaidėjų solelio aikštėje, prabuvęs keletą minučių, bet nieko labai tokio doro ir nenuveikęs. Taip ir Jeffrey Lovernas aikštelėje vietoje, nors žinai,
Vėl grįžtant prie Mareko Blaževičiaus. Aišku, tai yra trenerio darbas, ne mums spręsti, kas aikštelėje turi rungtyniauti, bet, na, aš nemanau, kad Marekas Blaževičiaus dabar išėjęs į aikštelę pagadintų vaizdą, to labiau, kad jis turėtų masę motivacijos, didžiulio noro. Jeigu to dabar Žalgiriui pastaruoju metu trūksta ir Egidijus Dimša pelno taškus. Minutės per traukėlės, prašo Šileris. Po to grįšime ir galbūt pratęsime šitą Mareko temą po šios minutės per traukėlės. Visų pirma, atsitveriant žmonės, greičiau judant baudos aikštelėje, išsirenkant laisvus Prienų komandos krepšininkus. Taip, pagarba Prienų komandai, kuri atsilikinėdama 12 taškų skirtumų nepalūžo ir dabar yra tokiose inirtingose lenktynėse su Kauno Žalgirio komanda. Tomas Vokapas prieš Markyso Raitą naudingumą matėte ir kaip klysta Tomas Vokapas, prasižengė žalgiriečiai aikštelės viduryje, tiesa tai gera, pražanga tik ketvirtoji komandė. Arba jau ketvirtoji. No, jau ketvirtoji, tuo labiau, kad Sibė ekipa sugebėjo neprasižengti ne vieno karto šiame kelinyje ir praleisti tik 7 taškus. Tik 7 taškus pavyko sumesti kol kas Žalgirio komandai per tas jau 4,5 minutės. Norėjai tęsti apie Mareką Blaževičių. Dabar, kadangi Martinas Šileris ekrane, kaip ir tu teisingai sakei, ne mūsų reikalas šiandien nurodinėti, kaip treniruoti komandą, be jokios abejonės. Tik tai mano nuomonė, jeigu Žalgiris į Mareką žiūri kaip į ateities projektą, o visi signalai, visi ženklai rodo, kad taip ir yra, vien tas išpirkos dydis, kuris sumokėjo Vilniaus Rytui Žalgirio komandą, jau yra rimtas signalas, jog tai yra žaidėjas, su kuriuo sieja didelius planus. Ir mano nuomonė, Marekas, jeigu taip jau grubiai, per rungtynės, bent jau LKL čempionate, turėtų gauti nuo 15 iki 20 minučių. Bet čia mano nuomonė. Aš tau pritariu ir laukiame viso laikotarpio, apie kurį taip dažnai šneka ir Žalgirio atstovai, ir oficialiai, ir neoficialiai, kad na pradės Mareką žaisti. Pažiūrėsim, kada tas atsitiks. Vėl galima išsakyti ir vėl kitą šiek tiek kitokią nuomonę, kad Martinas Šileris geriau galbūt mato komandos žaidimo modelį ir viziją. Ir galbūt jisai yra nusprendęs, kad yra reikalinga jam žaisti būtent taip. Markysas Raitas, koks jo prasiveržimas, kokį staigumą turi šis mažasis įžaidėjas. Ir jo taškai vėl išvedai prieki prie nusibet, prieš tai prie niškiai įsiveržiai prieki po Jogmino 3-taškio metimo. Kokios pučia rezultatyviausiai rungtynių krepšininkai, na jeigu Markysas Raitas to sąrašo viršūnėje yra įprastas narys, tai Justinas Jogminas irgi yra pelnęs 9 taškus, žaidžiantis kol kas puikias rungtynes ir Justino Jogmino ne tik taiklus tolimas metimas, tačiau ir fiziškumas. Pirmiausiai fiziškumas tampa problema Žalgiriui, o čia jau netikėta. Ir vėlgi, kol kas tai, ką matome per tas pirmąsias 16 minučių, viskas, aišku, gali dar pasikeisti, bet tik tai eilinį kartą patvirtina tą nerašytą taisyklę. Žaidžia ne pavardės, ne kontraktai, ne vardai, o žaidžia žmonės ir dažnai tie žmonės, kurie labiau nori žaisti, jie žaidžia geriau. O čia labai apmaudus epizodas prie niškiams. Pradžioje Tomas Digbė prametė susikūręs tobulą atrodytų situaciją iš pokrepšio, o galiausiai Regimantas Minėtas tiesiog atiduoda kamuolį į rankas Pivui Vasturijai, o Žalgiris tokias klaidas jau išsipakuoja. Tokia pati baisiausia klaida. O Markysas Raitas šiandien yra visai kitas. Markysas ir dar visai kitoks Raitas nei praėjusią savaitę. Jo sąskaitoje jau 11 taškų, tai jau yra 3 taškais daugiau nei per visas rungtynes. Praėjusį sekmadienį mažo to pataikymo procentas nepalyginamas. Jeigu praėjusią savaitę buvo 2 iš 12, tai šiandien Markysas Raitas jau realizavo 4 dvitaškius iš 5, nu ir prametė tik tai 3-taškį metimą. Dar vienas jo bandymas. Abu 3-taškius dabar jau prametė. Netgi 5 dvitaškius iš 6, taigi iš artimesnių nuotolių kur kas užtikrintesnis amerikietis. Puolime? Pražanga? Ne, gynyboje? Gynyboje. Man atrodo, jau buvo tame puslankyje atsidūręs Prienų komandos krepšininkas. Pirmoji komandinė, tačiau, kadangi viskas vyko jau metimo metu, tai Stivas Vasturijas tos prie baudų metimo linijos. Egidijus Dimša neteisų šioje situacijoje, vienas labiausiai patyrusių Prienų komandos krepšininkų. Na, šios komandos pagrindinį, aišku, būrį sudaro labai jauni žaidėjai, o Egidijui Dimša jau 35, bet, sakykim taip, dar neišsikvėpavęs yra šis žaidėjas. Vaizdo tikrai negadina. Ne.
Jo raumenys, ne tik tai jo patirtis, bet ir jo raumenys grumtynėse su tokiu žmonėm kaip Jeffrey Lovernas yra svarbus elementas prienams. Taip, ypatingai turint omeny, kad kol kas vis dargi negali žaisti prienų komandos dar vienas aukštaūgis, tai Rokas Galiauskas. Taip. Rezultatas lygus, tačiau nu, Tomas Digbė nėra pažangos prieš jį. Dviejų prancūzų akistata dar kartą Digbė su Jeffrey Lovernu. Ir vėlgi čia Markizas Vraitas, reikia nukelti kepurę prieš jį. Toks geras, toks paslėptas perdavimas. Na, aš manau, kad taip kaip, jeigu teisėjai nesušvilpė, reiškia, pražangos nebuvo laikusi tokios taisyklės. Taip, kad aš jaunesnis, durnesnis, aš čia kartais prisigalvoju. Jogminas. Nugara prieš Milaknį, vėl sėkmingas žaidimas nugara. Na, tik tai, kad nusimesti kamuolio nepavyko. Paskutinis įsprendimas nebuvo pats geriausias, o dabar puikų šansą turi Žalgirio komanda ir Stivas Vasturija trim taškais gražina vieno taško pranašumą Žalgiriui. 47-46, dvi minutės iki kėlinio pabaigos, čia pačiam Stivui Vasturijai ir pražanga, ir kadangi tai yra penktoji komandinė, Prienų prancūzas dabar stos prie baudų metimo linijos. O grįžtant prie Vasturijos, jis jau pelnęs 9 taškus, jis antras pagal rezultatyvumą Žalgiryje, nusileidžia tik tai kamuoliais maitinamam Jeffrey Lovernui, kuris pelnęs 11. Tomas Digbė prie baudų metimo linijos. Na, žinai, mes vat kalbėjom apie tos rezervus, tarp jų buvo minėtas ir Digbė, ir Jogminas. Kiek jiems pavyks šiandieną pridėti prie įprastų prienų komandos lyderių indėlio. Tai, jie turėjo sužaisti daug geriau, negu žaidžia įprastai. Be abejo. Taip. Ir tai, kol kas vyksta, tik be jau pelno savo 10 tašką pataikydamas antrąjį baudos metimą. Jau beveik dvigubai daugiau negu įprastai. Jo, ir Jogminas yra surinkęs 9 taškus. Daugiau negu dvigubai. Šiaip vidutiniškai jo sąskaitoje būna po 4. Štai taip. Rokas Jakubaitis. Jankūnas. Vasturija, progalinė linija. Jo, čia Stivas Vasturija, ar čia ne Stivas Vasturija? Dar kartą. Taip, Stivas Vasturija. Bet ar čia Stivas Vasturija? Sakyčiau, kad toksai energijos pliūpsnis dabar galbūt pažadins ir kai kuriuos kitus Žalgirio krepšininkus, kurie kartais taip atrodo lyg ir darbą dirbtų, o ne krepšinį žaistų. Gal kažko tokio ir reikia Kauno Žalgiriui. Nes tokioje tylioje atmosferoje Žalgirio arenoje mes tikrai, kaip ir žalgiriečiai, galime primikti. Bet, Markysas Raitas, ką jis ten pamatė, ko nepamatė mes. Šypsosi pats Raitas, nesusipratimas. Dar kartą, taip, čia Stivas Vasturija. Na taip. Ar ne? Nu, Stivas Vasturija. Ne, Stivas vis tik. 32 dar pasitikrinsiu. Ne, jisai. Kol kas dviejų kelinių epizodas. Nu, įspūdinga. Viena ranka. Gražiausias turbūt sezono Vasturijos epizodas. Jeffrey Lovernas baudos aikštelėje. Homeris Simpsonas kol kas. Kol kas. Raitas pražanga. Wow! Ei, kaip gražu. Juk taip atrodė viskas kokie 15-16 minučių vyko taip ramiai, tvarkingai ir kiek pažėrė momentų efektingų epizodų per pastarąsias kelias minutes. Taip, dar kartą, oi, kokia akrobatika, koks metimas. Na, Markysas Raitas, čia tiesiog jaučia krepšinį ir mėgaujasi jo. Toks įspūdis. Leido jam Žalgiris pasijausti komfortiškai pirmiausiai. O dabar jau to atspindžiai. 13 taškų plus dar vienas baudos metimas, taigi liku žaisti minutę ir 2 sekundės, Sibet komanda pirmoji gali šiandien pelnyti 50 taškų dar nesibaigus antrajam kėliniui. Kai rezultatas buvo 14-2, turbūt neplanavom tai pasakyti. Ne, mes tada jau kalbėjom apie tai, kad 9 surinkti per kėlinį gali būti tam tikrų problemų. Taip, mes tada jau krepšinio istorijos knygas traukėm iš stalčiaus ir sakėm, to reikės pradėti komentuoti nebe rungtynės, o tai, kas kažkada kažkur yra buvę. Bet panašu, kad mes galime turėti šiandieną intriguojančią kovą. 2 kėlinius kol kas mes tik tai tą ir matome. 49-50, tik antroji komandinė pražanga prieniškė. Man nesunku patikėti, kaip mažai pražangų užsidirbo. Ir aišku, tai yra prienų komandos pergalė, nes na, turint tokią rotaciją, negauti pražangų yra vienas esminių trenerio reikalavimų.
Ir netgi mažai prasižengdami, sąlyginai neprastai gynasi šiame ketvirtyje prieniškiai. Na, kaip, 49 taškai praleisti kol kas galbūt nėra. Taip, bet 31 pirmam keliniui. Geros gynybos ženklas, bet kaip pats 50, tai... Taip, ir čia tikrai aš paprastai, na, į alejupus taip nereaguoju, bet čia labai galingas epizodas. Kartais galima priprasti prie Geoffrey Lavernos tokių dėjimų, bet šis tikrai gražus. Iš tikrųjų taip. Raitas traukia kamuolį Jokubaičiui į rankas, Žalgiris gali geriau finišuoti pirmoje rungtynių dalyje. Dabar protinga pražanga, Tomas Digbeau. Aikštės viduryje stabdo įsibėgėjusi varžovą, pirmoji jam, tik tai ketvirtoji komandinė. Ir Žalgiris turės praktiškai laiko ilgai apgalvotai poziciniai atakai. Ir jeigu ir paliks, jeigu ir paliktų laiko prienams, tai gali palikti jo labai nedaug. Maksimaliai išnaudoja tas turimas sekundės. Taip, taip, o pirmose rungtynėse po dviejų kelinių rezultatas buvo 31-46. Čia kur kas įdomiau viskas, na niekur nedinkite, netrukus pabendrausime dar su šių rungtynių dalyviais, o vėliau kelsimės ir į Norfos studiją, kur Vaidas Čeponis šiandieną kažką bando pasakyti apie krepšinį į Vaidrijančių. Pirmojo plano dalį įvykdė Žalgiris, išlaikė kamuolį 24 turėtas sekundės, tačiau tas paskutinysis metimas jau buvo labai sudėtingoje situacijoje, nedaug šansų turėjo Žalgirio komandos krepšinį. Tau šiandieną pačiam jausmas ant parketo? Jausmas įdomus, gal būtų kitaip, jeigu būtų daug žiūrovų, bet kažkaip susikaupėm, nes nei turėjom rungtynės, paskutinės rungtynės buvo su Žalgiriu, permastai pagalvoja viską ir žiūri, kad reikia vėl žaisti, tai susikaupė ir žaidė viskas. Nesikuklink, aš grįžtu prie tavęs paties, tikrai gerai atrodai šiandien aikštelėje, kas leidžia tau taip komfortiškai prie Žalgirį judėti? Tai šiek tiek persidėliau mintis, kad negali būti jokių autoritetų, kad Žalgiris, ne Žalgiris, treneris pats kartojo, nesvarbu marškinėlių spalva, reikia žaisti, mūsų yra mažai. Ir jaunimas nori parodyti, ką gali. Tai bandom tą ir parodyti ir kol kas neblogai mums sekas. Pacituosiu legendinę žurnalistę Ziną. Laimėsi šiandien? Laimėsim šiandien. Ačiū tau. Gerai. Nuostabus interviu prieš trečiąjį kėlinį, labai aiškiai nusakantis visą bendrą Prienų komandos žaidėjų nuotaiką. Ir mes čia dabar rungtynėse, kurias pristato Bio Circle, turime scenarijų, kuris paneigia visas iš ankstinės prognozes. Po dviejų kelinių Žalgirio persvaro buvo vos vienas taškas, dabar 2+1 tą persvarą padidina iki 4-54-50 ir dar trumpas žvilgsnis į skaičius po dviejų kelinių, kas man labiausiai krito akis. Prienai po varžovų klaidų surinko 13 taškų, Žalgiris suklydo 7 kartus, tai reiškia, kad beveik 100% Prienai išnaudoja kiekvieną varžovų klaida. Kad ir dabar atkovotas kamuolys puolime, na tai nėra Žalgirio klaida, bet kažkuria prasme antrasis šansas 3 taškai. Ir taip, kolega, privedėt mane prie antrojo skaičiaus, aš kurį norėjau aptarti. Po pirmųjų dviejų kelinių Prienai iš savo antrųjų šansų susirinko 10 taškų, Žalgiris 4. Ir mes kalbame apie visiškai skirtingų dydžių priekinę liniją, kuriomis disponuoja abiejų komandų treneriai. Tikrai taip. Ir visa tai įvyko nepaisant to, kad Žalgiris iš esmės sustabdė pagrindinį Prienų lyderį. Miniotas pelnė tik 5 taškus per pirmuosius. Ne. Ir dar vienas atkovotas kamuolys puolime. Na, šėlsmas tikras. Taip, sakau tik, turėdamas omeny, kad jis vidutiniškai renka beveik po 20. Tai čia yra tai, apie ką kalbėjome. Čia yra Jogminas, čia yra Vraitas, čia yra Digbeau žaidėjai, kurie žaidžia daug geriau, negu esame įpratę matyti ir negu statistikos skaičiai rodo. 2 kamulius puolime, vien per šį kelnį jau atkovojo Prienai ir antraisiais šansais vien per šį kelnį jau pelnė 5 taškus. Tai iš viso 15. Žalgiris Vokapas po šalį surinko tik tai 4 po dviejų kelinių. Štai taip, dabar pats Vokapas atkovojo kamulį po savo netaiklaus metimo. Stivas Vasturija, jis antras pagal rezultatyvumą, jo prasiveržimas netikslus metimas. 11 taškų pelnės Vasturija, 15 jau surinkęs Geoffrey Lavernas, o čia Prienų lyderis Markisas Raitas su 14 taškų. Miniotas turi laisvės metimui iš 3 taškų zonos, 2 iš 2 šiame kelinyje. Ir štai taip, Miniotas pelnė 11 taškų. Taip, jau užteko 2 minučių, kad sumestų daugiau taškų negu per pirmuosius 2 kelinius.
kartu sudėjus. Taip, nes išsitraukė savo ginklą. Tai yra tritaškius metimus. Du iš dviejų pataikė šiame kelinyje. Vieną buvo pataikęs pirmoje rungtynių dalyje. Iš viso šiandien trys iš trijų. Štai taip, Regis minintas kaip Reggie Milleris šiandieną skalą. O, taškai bus įskaityti. Taip, Andrius Maleckas rodo, jog dėjimas efektyvus ir efektingas ir dar baudos metimo mes Nigelas Heisas. Na vėlgi viena iš tokių retų galbūt tokios agresijos piktumo apraiškų dabar pamatėme Žalgirio komandoje. Pernelyg jos buvo mažai, kad vien kaip sakė ir tavo kalbintas Prienų žaidėjas, kad išgazdintų tą Žalgirio vardas arba žalia marškinėlių spalva. Taip, ir žinai, prisiminus pirmasias rungtynes, tada 9-28 buvo po pirmojo kėlinio, bet vėliau krepšinis vyko lygus visų rungtynių metu, netgi šiek tiek ir sugebėjo priartėti karts nuo karto Prienai, o šiandien pavyko nepaleisti pernelyg toli Žalgirio, ir dabar tas lygus krepšinis vėl vyksta. Einaras Tubutis vėl išveda į priekį Sybet komandą. Vokapas. Du prieš du su Lovernu. Kol kas nieko iškaus ir konkretaus ir viskas baigėsi tiesiog. Eilinė Žalgirio komandos klaida. Na, nesujudėjo dabar Žofri Lovernas taip, kaip matyt reikėjo. Ir bravo Regimantui Minetui, kuris sureagavo ir suprato, kokia čia yra pasala. Jis uždarė kelią Žofri Lovernui. Sutrukdytas ir nutrauktas Žalgirio 2 prieš 2. Dominikas Domarkas, na, vienas ryškiausių Prienų rezervų šiose rungtynėse. Dominiko sąskaitoje tik tai 3 taškai. Markyšės Raitas prieš Vokapą metą iš 3 taškų. Zonytės ir pataiko 17 taškas. Visus 3 tritaškius sumetė antroje dalyje Prienai. Milas. Na, kol kas toks įspūdis, kad Žalgiris vis dar jaučia tas televiziško košmaro pagirės. Galbūt Milaknis išlieka kovoje prieš jį. Regimantas Minetas sutrukdo metimui. Heizas demonstruoja kovingumą. Vasturijos perdavimas Milaknis šis pro galinę liniją. Taškai nebūtų net ir skaityti. Iki metimo stadijos spėjo prasižengti Dominikas Domarkas. Tai jau baudų metimų pražanga. Penktoji komandinė. Kaip greitai. 5 komandinės pražangos. Na, matyt, reikia pažymėti, kad ir Žalgiris galbūt šiek tiek po didžiosios pertraukos, po pasitarimo rūbinėje išėjo truputį agresyvesnis, ypač žaisdami vienas prieš vieną. Daugiau matome ir prasiveržimų, ir agresyvesnių veiksmų. Na taip, Žalgirio užduotis turėtų būti ne tik tai varginti varžovus, tačiau dar ir versti juos rimtis pražangas ir dabar... Ir dar sumesti baudos metimus. Be abejo. Irgi reikėtų. Be abejo. Ir gana rimtas pavojaus signalas Dominikui Domarkui. Labas, mama. Trys asmeninės pražangos. Tai reiškia, jog turės pasisaugoti vienas iš svarbiausių Prienų žaidėjų dabar ir negauti ketvirtos pražangos, kuri jau būtų tragedija trečio kėlinio vidury. Ir Prienai turi 3 taškų persvarą, 63-60. Raitas turi žaisti prieš Laverną, meto dar kartą iš toli. Gražus dribling, gražus metimas iš po klaidinančių judesių, tiesa netikslus. Lovernas atspėjo, ką darys jis Justinas Jorminas. Šiandien Justinas Jorminas ir pagalbose komandos draugams yra labai naudingas. Ir dabar uždarė vis labai pavojingą Žalgirio komandos ataką, nutraukdamas ir nužudydamas visą derinį. Viską dabar reikės pradėti konstruoti iš naujo Žalgiriui, kurių gretose vėl keitimas Rokas Jokubaitis. Grįžta į aikštę. Taip, Šileris šiandieną naudoja 11 iš 12 turimų žaidėjų. Rotacija neįtraukiamas tik tai Marekas Blaževičius. Žofrijų Lovernas kaip tankas ėjo į baudos aikštelę, tačiau nepataikė iš idealios situacijos. Gal net per gerą progą turėjo Žofrijų Lovernas. Kartais atsitinka ir taip, o Tomas išbė, kaip užaštino tampa. Iš panašios situacijos neklysta Regimantas Minetas ir jau plus 5 Prienų komandos naudai. Ir kaip Minetas išgirdo tave, Linai, ir pradėjo rinkti taškus trečiajame kelinyje. Jau 8 surinko per 4,5 minutės. Bilas. Prasižengė Regimantas Minetas. Pagavo, patyręs Milaknis. Bet agresyvėjantis Žalgiris dabar sudaro problemų pražangų skaičiumi Prienam, jau trečioji ir Minioto pražanga. Taip pat trečioji.
O Mantas Šernius yra situacijoje, kai tiesiog neturi iš ko rinktis. Situacija grėsminga ir Miniotui, ir Domarkui, bet jie yra aikštelėje. Na, tiesa, Domarkas jau prisėdo, bet Miniotas liko ant parketo, nes nėra kuo jo keisti. Taip, matyt, dabar jau Mantui Šerniui reikia tikėtis, kad tiesiog pasisaugos, suprasdami situacijos sudėtingumą ir rimtumą jo komandos žaidėjai. Taip, na, iš esmės... galėjo galbūt dabar Dimša keisti netu būti, o Miniotą, bet Šernius irgi puikiai mato, kiek daug dabar duoda Regimantas Miniotas šiomis minutėmis komandos. Taip, yra Inova Bank. Mums reikia tavęs dabar. Saugokis, negauk pražangų, rink taškus toliau, gerai varai. Ir pirmoji, tik dabar pirmoji komandinė pražanga Žalgiriui. Lygiai 5 minutės lieka žaisti trečiajame kelinyje. Ir Prienų komanda priekyje 65-62. Tomas Digbė vieną tritaškį šiandieną pataikęs, dabar mestinis ryžta. Markizas Raitas į baudos aikštelę, Artūras Milaknis gražiai uždaro kelią. Koks Raito driblingas po krepšiu, tik perdaimas netikslus. Ten jau buvo rankų miškas ir prakišti kamuolį buvo labai sudėtinga tame aukštyje, kuriame atliko perdavimą Raitas. O aukštis Raito, kaip žinia, nėra pats didžiausias. Milas iš trijų taškų zonos nelygina rezultato ir Nigelas Geizas. O krepšio nepataiko, na kartais čia supratau, man toks įspūdis, kad trūksta tiesiog susikaupimo, iš tikrųjų, kaip ir tu davei tą užuominą, kalbindama Žafri Loverną, iš po krepšio tiesiog elementaraus tikslumo, paprastumo. Matėme. Nematote, Prienai atkovojo 8 ir antraisiais bandymais šiandien surinko 15 taškų. Palyginimui Žalgiris atkovojas 9, puolime antrais bandymais surinko 5. Na taip, išlaiko tą pačią beveik kitėlę statistiką. Kiekvienas atkovotas kamuolys puolime verčiamas taškais. Taip, taip, taip. Ir sumažino, gerokai sumažino klaidų skaičių, lyginant su praeitėmis rungtynėmis Prienai. Oho, Jerumbauskas būtų dar įspūdingiau nei pirmoje dalyje čia pasirodęs. Prienai 9 kartus suklydo ir Žalgiris iš Prienų klaidų šiandieną renka... Tai surinko 9 taškus, kai pirmajame mače 28. Aišku, rungtynės dar nesibaigė. Dar viena Žalgirio klaida. Žalgiris irgi klysta. 9 klaida pagal šį rodiklį jau lygu. Digbė atakuoja Jokubaitį ir laimi vienas prieš vieną. Prienų prancūzas 62-67. Galbūt ir pajuto, kad kol kas ne visai toks tas tikrasis Rokas Jokubaitis yra po... Tos priverstinės pandeminės pertraukos, vienas prieš vieną agresyviai sužaidęs. Laimi šią dvikovą, gražus perdavimas po krepšiu, dabar prie baudų metimo linijos. Už tos Augustinas Rubitas, Egidijus Dimša. Bandė dar užkamšyti tas erdves ir skilės baudos aikštelėje, bet be pražangos jau ten kažką gražesnio, realesnio nuveikti buvo labai sunku. Na, galim pakalbėti ir apie Kauno Žalgirio komandos tvarkaraštį. Kitą savaitę Žalgirio turėtų laukti dvigubą Eurolygos savaitę, tai yra dvejos rungtynės namuose su Maskvos CSKA. Mačas jau šį antradienį turėtų vykti ir rungtynės išvykoje penktadienį su Milano Emporio Armani. Ir žiūrint į žalgiriečių minutes šiandien aikštelėje, matome, jog Šileris pataupo kai kurios lyderius, pavyzdžiui, baudos metantis Rubitas žaidžia tik tai 5 minutę, bet iki galo taupyti krepšininkų jėgų tiek, kiek greičiausiai Šileris planavo, nepavyksta. Lovernas, tarkim, šiandien 17 minučių aikštelėje, Milas jau 20, Vokapas 14 ir Jaisas 15 ir taip toliau galėčiau vardinti. Blaževičius net neintegruojamas į rungtynes ir tai yra Žalgirio vienas pralaimėjimų šiandien. Labai teisingas pastebėjimas, turint omeny, kad dvigubą Eurolygos savaitę tai yra situacija, na, neatrodytų, kad labai palanki ir džiuginanti Žalgirio komanda. Taip, čia Žalgirio greitasis puolimas, Rokas Jokubaitis nemeta tritaškio metimo. Nors tarsi toks yra žalgirietiškas žaidimas šį sezoną. Jokubaitis dabar meta iš toli, Jankūnas pamuša kamuolį, Markizas Raitas kovoje su Lekavičium ir Vasturija. Ir pražanga, atrodo, fiksuojama yra prieš Luką Lekavičių, Egidijus Dimša. Ir jam trečioji pražanga, taigi jau 3 prieniškiai turi po 3 pražangas. O tos pražangos Žalgiriai šiandien maitina trečiajame kilinyje, baudų metimų jau daug, metė žalgiriečiai. Na, vienas dalykas, ką pavyko pasiekti, tai atsirado šioks toks agresyvumo, žaidžiant vienas prieš vieną, ir tos baudų metimai tie yra lengvi Žalgirio taškai. Taip, tai korekcija, kurią Šileris greičiausiai įvedė didžiosios pertraukos metu. Nemanau, kad atsitiktinai Žalgiris tik kur kas agresyviau pradėjo žaisti, bet net ir tai neleidžia pribauti.
Kol kas tai leidžia tik tai išlaikyti status quo, galbūt šiek tiek taip sumažinti skirtumą. Pražanga dabar jau ir Žalgirio komandai uždariusiai dėžutę. Bet šiek tiek jau per vėlai Prienų komandos lyderiai. Lukas Lekavičius ir jam padėti bandęs Paulius Jankūnas. Na, čia tiesiog jau rankas buvo nuleidęs labai jau virš varžovo galvos Paulius Jankūnas. Taip. Pražanga Lukui Lekavičiui. Matyt, pirmas kontaktas kūnas į kūną buvo būtent Luko Lekavičiaus ir Markizo Raito. Pasikeitė atakų organizatoriai Prienų komandoje. Dominikas Domarkas suteikė priverstinio poilsio Markizui Raitui, nes net tikrai negali tiek be poilsio žaisti Prienų lyderis. Gerumbauska taip uždaro Augustinas Rudytas. Na, čia jau pamokos jaunajam Gerumbauskui. Grįžtant prie Raito, 17 taškų, 6 rezultatyvus perdimai, 2 atkovoti kamuoliai, 7 išprovokuotos pražangos ir 23 naudingumo balai. Puikus šiandieną Prienų amerikietis. Ir 25 minutės praleistos aikštėje, tai reiškia, jog vos porą minučių atokvėpio iki tol turėjo Prienų komandos lyderis. Ir turbūt Mantas Šernis dabar žiūri į tai, kaip į tai, kad reikėtų lyderį pataupyti, nes visi svarbiausi įvykiai dar prieš akiją. O dabar bus įdomu pažiūrėti šio epizodo pakartojimą. Miniotas gauna 4 pražangą, bet Pauliaus Jankūno labai išreikšmingas buvo gestas, na, sustiprinantis tos pražangos įspūdį. Įdomu, ar ten... Kas čia tave stebina, kolega? Įdomu, ar tai Paulius nenupirko tos pražangos? Paulius Jankūnas, kad tai padarė. Aha. Nekartos mums dar turbūt čia epizodą. Buvo ta pražanga ar ne? Pakankamai svarbus rungtynių momentas. Ketvirtoji pražanga Miniotui. Taip. Ir čia jau Žalgirio kapitono Jankūno pergalė, nes Miniotas tikrai ilgam eliminuojamas iš aikštelės. Labai, labai sakyčiau rimta pergalė, nes Mantas Šernius dabar jau nebeturi kito varianto, tik tai sodinti savo rezultatyviausią trečiojo kėlinio žaidėją ant atsarginių žaidėjų suolo. Tai net žiūrint į pavardės, net neįtikėtinės, kokiais resursais remiasi Mantas Šernius. Jerumbauskas, Digbė, Tubutis, Domarkas, senasis kalėdų senelis Egidijus Dimša. Kokios pavardės, kokie krepšininkai prie Žalgirio žaidėjų? Nepaminėjai dar vieno resurso, tai yra žaidėjų noras ir entuziazmas. Labai svarbus, tai yra turbūt esminis dalykas leidžiantis laikytis į bet. Vasūrė. Dabar Žalgiris dabar turės jau galimybę pagaliau išlyginti rezultatą. Liku žaisti 2 minutės iki kėlinio pabaigos, bet čia galimybė švaisto vėjais. Tyvas Vasturija nepataikydamas baudos metimo. Antas Šernius šiaip sudėtingas kalendorius jam buvo, nepamirškime, kad dar teko tarp šitų dviejų akistatų su Žalgiriu suskraidyti ir į Turkiją, kur teko vadovauti Lietuvos moterų nacionaliniai rinktiniai. Tai, kaip man tas sakė, praktiškai sakė paskutinės kelios paras, na, jeigu ne visai be miego, tai su labai mažu miegotų valandų skaičiumi. Bet kaip matome, čia tas pasiteisino, kuo sunkiau, to geriau. O tarp tų žmogų Šernius panašu, kad ir šiandien gerai paruošė komandą Digbė. Patikėk. Teko su juo dirbti vyrų krepšinio rinktinėje, kai jisai dar buvo skauto. Darbo skauto darbas tai yra grynai be mėgęs naktį. Tai ten būdavo taip, kad viso turnyro metu vidurkis valandų pramėgėti būdavo apie 2-3 per parą. Na taip, o panašu, kad Prienai dabar gauna ten, kur labiausiai skauda. Į baudos aikštelę, kur nėra Minioto, minutės per traukėlės. Prašo Mantas Šernius. Kas? Intriga šiose rungtynėse gyvesnė negu bet kada. Ir po minutės pertraukėlės grįžta į aikštę. Ir Markizas Vraitas jau atsipūtė šiek tiek, kiek jau galėjo leisti jam duoti polsio. Mantas Šernius tiek turės užtekti. Taip, ir panašu, kad Markizą Vraitą ir jo energija ir toliau yra pasiruošę sekinti Lukas Lekavičius labai kibiai, besigindamas prieš rezultatyviausią Prienų komandos žaidėja, tiesiog alina Žalgiris jį. Viskas logiška, nuvaryk nuo kojų Raitą ir tu jau būsi dėjęs stiprų žingsnį palankaus rezultato link. Taip, Tomas Digbė, pastaruoju metu jo irgi metimai skrieja pro šalį, o Žalgiris jau kurį laiką rakinėja pačią skaudžiausią Prienų komandos žaizdą, tai yra baudos aikštelė ir vėl prasiveržimas ten, kur Egidijus Dimša lūkuriuoja. Pražanga. Stivas Vasturija, nepaisant kietoko kontakto, 2 taškai krepšyje ir dar galimybė baudos metimų sutvirtinti aikštės šeimininkų pozicijas.
kankinasi Žalgiris trečiajame kelinyje, stengiasi ir panašu, kad vis tik jau po truputį pabando surasti, apčiopti tas silpnasias vietas ir jau daužyti būtent per ten. Ir kokia dabar tik reikšmingesnė atrodo ta Pauliaus Jankūno pergalė prieš Regimantą Minetą, kai pastarasis užsidirbo ketvirtąją pražangą. Markys Raito metimas išsisuka iš krepšio, na čia ir sėkmės pritrūko jam. Jokubaitis. Ieškojo protingai to pražangos, bet rungtynių arbitrai leidžia tokį kontaktinį krepšinį ir Rokas Jokubaitis dabar didina skirtumą iki šešių. Ir vėl viskas baudos aikštelėje, ten tiesiog Žalgiris užčiapė silpniausią vietą. Dimša. Kaip dabar sunku Mantui Šerniui žaisti be Regimanto Mineto, skaidimas savo ant suolo, bet jis panašu ne variantas, net ir tokioj situacijoje. Tomo Dikbė verpstė puikus pasirodymai. Tomas Dikbė 16 taškų jau surinko šios dienos rungtynėse. Ką tu į tai, Linai? Apakės? Ką mes ir kalbėjome. Rezervai, kurių privalo surasti šiandien savyje prienusi bet komandos žaidėjai, jeigu jie nori ir toliau gadinti nervus Martinui Šimeriui, Žalgiriui ir visiems Žalgirio fanams. Ir Tomas Dikbė jau žaidžia rezultatyviausias karjeros rungtynes, 16 taškų, tiesa, tiek pat buvo pelnęs su Nevėžiu per visas rungtynes, bet šiandien tikrai dar galės pagerinti šį rodiklį. O Egidijus Dimša sėdasi visam laikui šios dienos rungtynėse, penktoji asmeninė pražanga jam. Ir Mantas Šernius, kaip viltingai dairos į atsarginių žaidėjų suolelį dabar. Gal kažkas netyčia kažką praleidau, gal turim dar kažką, kas galėtų žaisti. Regimantas Minetas priverstas su keturiom pražangom jau trečiajame kelinyje sugrįžti į aikštelę. Galima tik tai įsivaizduoti, koks dabar Žalgiriui yra uždavinys. Kokiai čia jį eliminuot iš šių rungtynių. Lukas Lekavičius, taiklas pirmasis baudos metimas. Na štai dabar taip ir baudos metimai Žalgiriui jau įgyja nepaprastai didžiulę reikšmę, kai taip kaunamasi taškas į tašką. Reikia maksimaliai išnaudoti štai tokios didelės galimybės ir tą padaro. Dar sekundė 80-asias turėjo prienai, Tomui Dikbė paleisti saliuto nepavyko, sulik trečiojo kėlinio sirena. Na, 77-71 Kauno Žalgirio komanda pasinaudojo varžovų problemomis, jų pridarė dar daugiau. BioCircle pristato rungtynės Kaune 77-71, bet CPLKL titulinis remėjas. Nebejoja Žalgirio pergalė, tam suteikia dabar 95% tikimybę, aišku, tam turi ir argumentų jis. Žalgiris perlaužė rungtynės trečiajame kėlinyje ir įgyjo labiau apčiapiamą persvarą. Ir dabar tik tai klausimas, ar pavyks Regimantui Minutui išsilaikyti šiose rungtynėse tada, kai Žalgiris žinoma, kad stengsis kaip įmanoma greičiau jį išbauduoti. Keturios pražangas. Na taip, man tas šernius susidūrė su tokiais... Koks perdaimas Minuto Raitui. Papildomais iššūkiais, kada išsibaudavo Gidijus Dimša, kada prisirinko pražangų ir Minutas. Bet vėlgi, kol jie dabar yra aikštėje, turime Minetą ar Vraitą, viskas, nieko dar nėra čia nuspręsta galutinai šios dienos rungtynėse. Aišku, man tu Šerniui sunku dar ir dėl to, kad jau ir Egidijaus Dimšos neturi žingsnį Martinui Gebenui. Na štai čia ir yra susitarimas, visi kamuoliai vaikansi pas Martinui Gebenui prieš Minetą. Būtų keista, jeigu to nebūtų. Be abejo. Bet tada jau būtų galima kvestionuoti Žalgirio taktiką iš esmės. Nes dabar tiesiausias kelias į pergalę yra per Regimantą Minetą, taip pasakyti. O čia matome transliacijos grafiką, kuri byloja apie mažą Prienų komandos pergalę prieš save. Praėjusią savaitę 20 klaidų, dabar 10. Aišku, po trijų kelinių. Minetų įmestas kamuolys, jis išsisuka iš krepšio, nebloga buvo situacija. Ir dar pasakyčiau vieną dalyką, prie tų 10 klaidų mes jau kalbėjome apie labai mažą Žalgirio rodiklį Prienų klaidas verčiant taškais. Taip. O kaip Minetas atsilaiko prieš Rubitą ir vėl? Visos kovos tiesiogiai prieš Minetą nukreiptos. Minetui dabar yra vienas dalykas, geriau leisti pelnyti taškus varžovams, negu rizikuoti ir gauti penktąją pražangą. Neabejotinai. Ir galima sakyti, kad pasisiekė dabar Prienams, nes tikrai gerą metimą prametė Rubitas. Galima tik įsivaizduoti, kaip džiaugtųsi Šernius Mareką Blaževičių turėdamas, kad ir ant atsarginių suolelio.
Jis gal apskritai bent jau fiziškai turėdamas daugiau sveikų žmonių džiaugtųsi. Nereikėtų ir Mareko Blaževičio. Taip, be abejo, aš tik tai įsivaizduoju, kaip Kadimas savo dabar turėtų jaustis, kai net tokio situacijoje jis nemetamas į kovą. Kiek iš tikrųjų tai yra, na, nepasiteisinęs Prienų komandos pirkinys. Minio tas prameta sudėtingą puskablį. Prienai vis dar kovoje su Žalgiriu. Niekas čia neprarasta ir niekas dar nelaimėta Žalgiriu tuo pačiu. Jokubaitis laisvas nepataiko, sekasi kurį laiką Prienams. Lovernas ima kamuolį. Bet be galo sektis taip nebūna, kad dabar jau iš pokrepšio pataiko Žalgirio komandos aukšto ūkis, vėl 6 taškų skirtumų. Priekyje aikštės šeimininkai. Milaknis liko su Miniotu po krepšiu, išeina iš priekio, Miniotu vis tik tai pavyks, tai nes tik kamuolį Markysui Raitui. Miniotas prieš Rubitą ir prasižengia Augustinas Rubitas. Ir tai reiškia 2 baudos metimus, bent būtent. Jau kol kas taip yra. Rungtynių arbitras rodo, jog Regimantas Miniotas po ilgesnės pertraukos galės pelnyti taškus, tačiau beveik pusė surinkta nuo baudų metimo linijos, bet ir čia. Nepramėtė nei vienos Lukas Lekavičius, o dabar minutės paprašęs buvo Mantas Šernius antrosios, jau antroje rungtynių pusėje, tai reiškia, jog jis dar turi atsargoje vieną galimybę. Ilgėliau pasitarti su savo komandos krepšininkais ir tai galbūt tai toksai yra signalas, jog kad šiek tiek ir vabank dabar jau eina Mantas Šernius, kaip bus, tai bus. Dabar yra svarbu, kol dar esame, kol dar matome Žalgirio nugaras priekyje nenutolusias labai, dabar labai svarbu yra susidėlioti tą žaidybinį planą ir strategiją. Taip, ir dabar pavyksta sumažinti Miniotui baudų metimais. Atsilikimą iki 4 taškų. Ojojoj, kokia pražanga. Nereikalinga pražanga. Čia užsidirbo Dominikas Domarkas, Rokas Jokubaitis. Tiesiog išpeša į ją staigiu judesiu ir Domarkas atsiduria ten pat, kur ir Miniotas ties bedugnės riba šiuose rungtynėse. 4. Pražanga ir jam. Ir pirmoji komandinė kol kas Prienams. Jokubaitis. Su Lovernu 2-2. Milas absoliučiai laisvas rizikos. Dabar jau maksimalios Prienų rizikos. Bet nepavyksta vėl užsikurti Žalgiriui, kalbant ir apie snaiperius. Ir vėl laisvas išsimėtė Artūras Milaknis. Žalgiris dabar turės laisvės ties tritaškių, nes visi padės Miniotui po krepšiu. Ir Rokas Jokubaitis. 1-1. Sėkmingai. Nebesutiko dabar jau ypatingos gynybos prieš save. Rokas Jokubaitis, jo 2 vėl gražina Žalgiriui, 6 pranašumą. Tomas Dikbė, laisvas Domarkas, gera proga jam. Not geresnių nesugalvosi. Domarkas prameta svarbų metimą. Na, netmeskim ir to varianto, jog jau ir nuovargis po truputį pradeda jaustis kai kuriems Prienų komandos žaidėjams. Kalbėjome apie labai ribotą rotaciją, netgi super. Ribotas Manto Šerniaus galimybės šiandien varijuoti žaidėjų sudėtinį. Dabar iš esmės Šernius ir Prienus į bet komandą liko 6-7. Na, Jerumbauskas žaidžia tik epizodiškai. Tai iškritus Dimšai, na, 6 krepšininkai, maksimum 7 rotacijoje. Oi, užgesintas Markysas Raitas. 19 taškų, 7 rezultatyvus perdimai. Raito prasiveržimas į nepatogią kairę. Čia Tomasas Volkupas visiškai aklinai uždarė, bet panaikino bet kokius Raitui šansus. Domarkas nebloga buvo. Miniotų užtvaro kamuolys nusileidžia į rankas Justinui Jogminui ir iš tų rankų išsprūsta, bet ne be žalgiriečio prisilietimo. Ir 13 sekundžių Prienų komandos atakai. Ir vis dar tik 6 taškų pranašumas. Lieka žaisti jau mažiau negu 7 minutės šiame kelinyje. Jeigu Prienam pavyktų išlikti kovinėme atstume iki paskutinių sekundžių, tada jau visko gali būti. Tikrai taip. Miniotas. Ieško žmonių. Geras šansas Tomui Dikbė iš 3 taškų zonos. Taiklus metimas 81-78. Ir vėl vieno metimo mačas. 19-asis Dikbė taškas karjeros rungtynės šiandieną žaidžia jaunasis prancūzas.
Dar niekada nebuvo šis 19-metis tiek daug taškų surinkęs, o tai jis daro prieš Kauno Žalgirį. Jokubaitis iš trijų taškų zonos, netaikliai, kamuolys atšoka toli. Dominikui Domarkui dar vienas šansas prie namažinti atsilikimą. Ir Minutas, Domarkas, Minutas prieš Vokapą, gauna kamuolį. Raitas, Dikbė. Ir sustoja prie nupuolimas, 10 sekundžių atakai. Minutas gauna kamuolį, dabar jau reikia žaisti. Oi, koks perdavimas, nesitikėjo jo Žalgiris ir Justinas Jokinas iš viršaus. Ir dabar jau Martinas Šileris prašo minutės per traukėlės, kadangi prienusi, bet komanda dar kartą pademonstravo, jog baltų vėliavų nėra ir kol kas nebus ir skirtumas tik tai vienas taškas. Paskutiniuosius rezervus Kauno Žalgirio krepšininkams. Ir Justino Jokmino dėjimas iš viršaus buvo pavyzdys, kaip dabar Žalgiris koncentruojasi į Regimantą Minutą ir pramėdo kitus žaidėjus. Minutas meistriškai nusimetė kamuolį Jokminui, o prie jo jau nieko nebuvo. Į pusėje ketvirtasis kėlinys, Vasturija sugrįžo aikštelė, Lovernui mestas kamuolys, Lovernas prieš Minutą ir vėl nepataiko iš idealios situacijos. Na, nereikia, aišku, nurašyti ir Minuto indėlio, jis maksimaliai, kiek tik buvo galima, apsunkino gyvenimą Geoffrey Lovernui, vengdamas pražangos. Markysios Raitas ir laukia, oi, Lovernas gudrus, laukia šio perdavimo. Raitui pražanga, trečioji asmeninė. Tik antroji komandinė kol kas. Domarkas ir Minutas turi po 4, Raitas turi 3, dabar jau galima ir garsiau ir dažniau skaičiuoti tas pražangas, tai svarbus šių rungtynių elementas. Vokapas, Vasturija. Nesiryžo dabar mesti, nes iš trijų taškų zonos toks apylais vis buvęs Tyvas Vasturija. Zoninė prienų gynyba praktiškai visų rungtynių metu. Vokapas išsivedė Minutą, įmeta kamuolį Lovernui, Lovernas tos prie baudų metimų linijos, tai turbūt daugiausiai ką galėjo čia išpešti Justinas Jokminas. Na taip, suprantu, jog 2 plus 1 nepavyko užbaigti atakos Žalgirio komandos prancūzui. Pražanga Raitui, Mantui, Šerniui, bet rungtynės linai yra žymiai įdomesnės, negu mes tikėjomės. Be jokios abejonės. Geoffrey Lovernas prie baudų metimų linijos. Nepaisant tų visų sunkumų problemų, apie kuriuos jau kalbame nuo pat pirmosios turbūt rungtynių akimirkos, Manto Šerniaus vyrai vis dar vieno metimo atstumu nuo Žalgirio. 82-80 dabar. Pacituojant tavo bičiulio dainos žodžius, per vieną naktį didelį užaugo ir kalbu apie Justiną Jokminą ir Tomą Dikbę. Abu jie šiandieną žaidžia karjeros, ne sezono, o karjeros rungtynės. Ir štai tokie ištraukti Šerniaus rezervai, gelbėja komandai, Raitas nepataiko, Minutas atkovoja kamuolį polime. Jokminas į kairę klinsta čia, Domarkui numestas kamuolys, labai svarbus metimas skrieja pro šalį, metimas galėjęs išvesti prienus į priekį. Tikrai gerą progą turėjo Dominikas. Bet dar ne viskas. 4 minutės. Toli gražu. Lovernas vėl prieš Minutą, Minutas atsitraukis. Stengiasi vengti net kontakto, tai suprantama, netiklus Geiso metimas, Minutas pamuša kamuolį, prienai vėl gali bandyti lyginti ir persverti rezultatą. Atrodo kaip stiklinė vaza, kuri taip labai grubiomis rankomis laikoma, bet kada gali iškristi ir sudušti, taip dabar pavadinčiau prienų komandą. Ir dabar man atrodo, kad pirmas toks jau antras rimtesnis įskilimas gali ir atsirasti, nes jeigu neklystu, Morisas... Markizas Vraitas prasižengia penktąjį kartą. Taip. Prarado čia jau kamulį. Rimta. Ir visa ta kūno kalba rodo, kad nu nebelabai, kad turi savo kūro bake Markizas Vraitas. Jau viską atidavė, ką turėjo. Toks pasirodymas, 19 taškų, 7 perdimai. Taip. Ir ta klaida jau buvo tokia, galbūt net nenurašykime, aišku, visai Žalgirio gynybos spaudimas buvo, bet tokia nuovargio klaida, kada jau pameti kamuolį tiesiog, nes nei rankos, nei kojos nebeklauso. Faktas, dar 7 pražangos šiandieną išprovokavęs Raitas valdė visą komandą žaidimą ir jį keičia ne koks nors tiesioginis nominalus tos pačios pozicijos krepšininkas, bet Einaras Tubutis tiesiog net pozicijose nebeturi keitimų Mantas Šernius. Į žaidėją keičia vidurio puolėjas, taiklus voka pametimas, bet nukelti kepurę prieš Sibet šiandieną reikės, kaip be pasibaigs ir kokius skirtumus be pasibaigs šios rungtynės.
3.15. Jokminio netaiklus metimas, Minėtas grumėsi po krepšiu. Štai dabar Žalgiris turi galimybę sulaužyti Prienus ir jų tikėjimą. Labai svarbi ataka. Dviguba gynyba prieš Laverną, ieško laisvo žmogaus, suranda Artūras Milaknis, puikiai proga jam, tačiau nepataiko Žalgirio snaiperis. Šiandien visiškai nusimušęs Artūro Milaknio taikiklis, matėme, kiek daug galimybių turėjo, puikių, patogių progų, bet šiandien ne ta diena. Nu, o Regimantas Minėtas dar bando sugražinti tikėjimą savo komandai, du taškai. 84-82, vėl trapi dviejų taškų Žalgirio persvarą ir dabar mes jau turime tai, apie ką tu buvai užsiminęs. Artėjant rungtynėms prie pabaigos, Prienai vis dar šioje dvikovoje. Sunku tuo patikėti, bet taip ir yra. Vasturija iš toli galėjo tapti svarbiausio, galbūt net Žalgirio metimo autoriumi, tačiau netampa. Dvi idėlės progas turėjo pastaruoju metu Žalgiris. Minėtas ir ketvirtoji pražanga Žalgiriui. Tai reiškia, kad dar kartą pažeis taisyklę Žalgiriečiai ir jau Sibet galės mesti baudų metimus. Minutės per traukėlę Kaune. Tos kėdės jau išgriuvo ir iš jų rungtynių išvirto Raitas ir Dimša, turintys po 5, jiems mačas baigėsi. Dabar ties riba yra Domarkas ir Minėtas turintys po 4, bet laiko tiek mažai, kad dabar jau ne tik tai pražangos, dabar jau daugas ir entuziazmas gali lemti dalykus, netaiklus Minėto metimas. Na, žinai, valdo ir adrenalinas jau, kai lieka tiek laiko, pamiršt gali ir nuovargį. Taip, ir kai yra tik tai dviejų, vieno taško arba trijų taškų rungtynės, jau tada netgi ir tiesiog vienas nedidelis fortūno šyptelėjimas tau gali būti svarbiausias. Tomas Vokapas prieš Regimantą Minėtą, vienas prieš vieną, takuoja jis Minėtą, na, suprantamas ir Vokapo žaidimas. Taip, čia jau didelės aktyvesnės gynybos iš Regimantą Minėtą tikėtis ir neverta, ir puikiai to pasinaudojo Tomasas Vokapas, sukurdamas Žalgirį šiek tiek solidesnį 4 taškų pranašumą. Taip, gerai išėjęs iš priekio Vokapas, neleidžia priimti kamuolį Regimantui Minėtui, Tomas Dikbė, reikia taiklaus metimo iš 3 taškų zonos, pataiko dar kartą prancūzas ir pelno jau 22 tašką. Na štai šių rungtynių, kaip jos be pasibaigtų vaizdo įrašą arba bent jau savo santrauką, Tomas Dikbėjau galėtų siūsti turbūt bet kuriam, rimtam, Europos ir pasaulio klubui. Ir Artūras Milaknis nepataiko iš 3 taškų zonos, tai turbūt ne tik tai... Na ką, minutė 10. Ne tik rimtam klubui, bet ir savo tėvui Alnui Dikbė galės parodyti, kaip įspūdingai šiandien atrodžia Kaune, o iki visiško, absoliutaus netikėtumo dar trūksta, jog Prienai čia įsiveržtų į priekį. Lieka minutė. Dikbė ir tų baudų metimus mes Tomas Dikbė nesulaiko, jog kitas prancūzas kur kas labiau patyręs ir kokius 15 kartų brangesnis Geoffrey Lovernas. Na ir šioje vietoje kur kas lėtesnis. O be abejo. Taip, čia buvo tas faktorius suteikiantis dabar Prienų komandai galimybę išsiveržti į priekį, likus žaisti mažiau nei minutę. Lygina rezultatą Dikbė, 23 taškas. Ir Prienų komanda gali išsiveržti į priekį. Čia turbūt žodis neįtikėtina, yra labai kalbamas ir nenuvalkiotas. Labai vietoje, tai tikrai. Čia ne ta situacija, kur sakytum klišėm šnekam, neįtikėtina. Mantas Šernius likus žaisti 2 minutės ir 15 sekundžių, paprašė trečiosios paskutinės minutės per traukėlės. Taip, taip, taip. O čia Styvas Vasūrija ir Žalgiriui reikia rezultatyvios atakos. Vokapas prieš Jogminą į baudos aikštelę, netaiklus metimas grumtynės dėl kamulio Vasturija. Traukia Žalgirio komanda, Styvas Vasturija. Ir Prienų komanda gali susigražinti persvarą. Viena svarbiausių atakų šiose rungtynėse, Dominikas Domarkas, Justinas Jogminas. Į baudos aikštelę, verpstė sunkus ir taiklus metimas Prienų komandai įsiveržė wow. Į priekį. Likus 23 sekundėm ir yra per žingsnį nuo didžiausios sensacijos šio sezono, bet taip LKL pirmenybėse minutės per traukėlės prašau. Jo skaičiai ką tik buvo jūsų ekranuose ir tai dar ne pabaiga. Žalgirio treneris paprašė minutės per traukėlės. Ar tai bus paskutinės atakos variantas, ar Žalgiris bandys greičiau surengti puolimą, kad dar po to turėtų kažkokią tą įtaką ir galbūt pabandytų susirengti dar vieną puolimą. Mes pamatysime, kol kas Žalgirio derinys stringa. Geoffrey Lovernui mestas kamuolys, tik tai 4 sekundės atakai. Geoffrey Lovernas žingsniai! Geoffrey Lovernas klysta ir
Ir Prienų komanda turi kamuolį savo rankose, o maža to dar Geoffrey Lovernas panašu, kad ir susižeidžia, bent jau taip atrodė, žiūrint į jį taip. Dabar. Taip, šlupčiojo Geoffrey Lovernas. Nusileido labai prastai, iš karto susiemė už kelio, vos tik tai nusileidęs ant parketo Geoffrey Lovernas. O mes turime 10:70, Žalgiriui bus būtina pražanga, Prienam bus svarbu realizuoti baudų metimus. Aišku, dar reikia nesuklysti, neprarasti kamuolio, tačiau Sibet komanda yra arti. Na, net nežinau, ko sensacija čia per švelnus žodis. Tai herojiškas žygdarbis, tokių pajėgų. Nepagavo Stivas Vasturija, Prienai užmušinėja sekundės ir prie baudų metimo linijos dabar stos komandos kapitonas. Taip, Regimantas Miniotas prie baudų metimų linijos. 6 sekundės iki kėlinio pabaigos. Šileris dar turi pertraukėlę. 1 minutės pertraukėlę Žalgirio komandos strategas dar turi. Regimantas Miniotas baudas meta 82% taiklumu. Tai yra, paprasčiau kalbant, 4 iš 5 pataiko. Taip. Taiklus metimas, na, patylėjau 34 minutės šiandienai užaidžia Miniotas. Ir kokias turbūt 12, turėdamas 4 asmeninės pražangas. Ir kažkokiu būdu apsigindamas labai dažnais atvejais prieš Rubitą ir Loverną. Nors. Neturiu žodžių. Veikulus baudos metimas. Prienų komanda turi 3 taškų persvarą. Žalgiriui reikia 3 taškio. Po minutės per traukėlės matysime, kuo viskas čia baigsis. Arba ne. Baigs 6 sekundės, aišku, svarbiausia Prienams neprasileisti 3 taškio, gal net bandys prasižengti. Aš manau, kad taip, iš karto turėtų bandyti tą daryti, jeigu tik tai pajus grėsmę. O ta grėsmė iš karto gali kilti žalgiriečiui bet kuriam gal. Tai dabar svarbiausias rungtynių išpuolis. Vasturija iš 3 taškų zonos. Stivas Vasturija lygina rezultatą. Tomas Tigbė paskutinę sekundę metą iš toli. Ir mes keliaujame į pratesimą. Stivas Vasturija pataiko lemiamą rungtynių 3 taškį. Ištraukia komandą už ausų. Prasileidę tokį metimą. Va kaip jaučiasi, va veidai turbūt. Nesuspėja prasižengti ir dabar netgi nepamenu, reikėtų dar kartą turbūt pasižiūrėti visą tą ataką nuo pradžios. Kaip ten atsitiko, kad visiškai pametė Stivą Vasturiją Prienų komandos žaidėjai ir netgi progos prasižengti, jie nelabai ir turėjo. Jei gerai pamačiau, ten buvo nebloga Augustino Rubito nugarinė užtvara ir pagarba Martinui Šileriui, kuris nubraižė derinį, sakyčiau, netikėtai opcijai, tai yra Stivui Vasturijai. Panašu, kad jam ir buvo skirta ta ataka. Na, dabar, aišku, pratesimas, kuriame sunku įsivaizduoti, kaip laikytis Prienam, na, bet mums daug, kas šiandieną jau buvo sunku įsivaizduoti. Daug kartų jau paneigė Prienai mūsų visus įsivaizdavimus. 3 taškai! Tomas Tigbė! 94-91 vėl trukteli prancūzas savo komandą į priekį. 94-91 tikrai tokie skaičiai yra prasidėjus pratesimui. Tigbė pelno 27-ąjį savo tašką. Heizas iš toli gali lyginti rezultatą, tai klaus metimas. Na, Žalgiris kaip ir turėti dabar tą psichologinę persvarą, taip pusiau stebuklingai išsigelbėjęs paskutinėmis sekundėmis, išlipęs iš labai kritinės situacijos. Bet kol kas tas psichologinis pranašumas, jeigu jis ir yra, tai tikrai nepasireiškia nieko, netgi vėl. Atsiliekančiųjų vaidmenyje atsiduria žalgiriečiai po dar vienos paprastos, elementarios Prienų komandos atakos ir metimo iš pokrepšio. Ir kiek dažnai Žalgiris šiandien neatsitveria iš baudos aikštelės, ne tik tai Minioto, bet ir kitų. Ir čia pavyksta apsiginti Einarui Tubučiui. Na, jeigu Žalgiris patikėjo, kad jau viskas, tai Prienai sako, gal jūs dar truputėlį pakovokit. Domarkas prieš Rubitą. Miniotas, 2 varžovai prieš ištai, taip pas turi, jie su Milakniu uždarė į dėžutę Miniotą. Iš toli Jogminas meta ir nepataiko. Pavyksta Žalgiriui dabar apsiginti, nors pakankamai dėkinga situacija atakai turėjo Prienų komanda. Stengiasi išvengti pražangos Prieniškiai, Vasturija, na, jis tampa po truputį šių rungtynių Žalgirio herojumi. 22 taškas, irgi sezono rungtynės žaidžia jis. Prisiminkime, kad ne tik tą paskutinį 3 taškį, tačiau jeigu neklystu ir prieš tai vykusią ataką atkovojęs kamuolį po netaiklaus Volko po metimo, būtent Vasturija užbaigė 2 taškio. Gerai, taip, tiesa. Tikdė, absoliučiai.
įžulus, jau šis jaunasis 19-metis prancūzas, gerąją prasme, be jokios abejonės įžulus. Na, jeigu kas ir turi, sakykime, šiandien tą neribotą kreditą atakuoti krepšį, tai tik be ir arčiausiai to. Faktas, kitų vertus net nelabai turi iš ko rinktis, nebeturi daugiau kažkokių įvairių opcijų. Šernius nėra, Raito nėra, Dimšas, Domarkas, 4 pražangos, Minutas 4 pražangos. Ir nepamirškime, kad dar papildomos 5 minutės dabar nukrito tiem krepšininkam, kurie vis dar yra aikštėje ir vis dar gali žaisti šiose rungtynėse. Taip, ir Žalgiriui akivaizdu, kad šiandieną nebuvo lengva susikaupti šioms rungtynėms. Domarkas, pražanga, ir sakyčiau, pražanga gal išgelbėjantį Prienus. Na, tai buvo jau jos didelė tikimybė, kad taip ir nurėdės į kamulį, bet man atrodo dar... Jis nekaso Manto Šerniaus. Mantas savo problemų krepšelį turi tikrai nemažesnį, sakyčiau, net didesnį. O šitoje situacijoje, man atrodo, kad ir apie pinigus galima pasikalbėti. 300 tūkstančių tiek kainuoja Prienų sudėtis. Apie svetimus pinigus nėra gražu kalbėti. Apie 6-7 milijonus kainuoja Žalgiris. Tai įdomus kontrastas. Žaidžia ne pinigai, vėlgi. Kartais ne. Štai tokie vyrukai. Kaip mėgdavo sakyti, Kęstutis Kemzūra žaidžia širdimi. Kartais tai yra daug svarbiau negu bet kokie kontraktai, bet kokie milijonai. Dvokapui 5 pražanga, taigi jo rungtynės baigėsi. Gan netikėtas toks momentas. Minutas pataiko baudos metimą, gali išlyginti rezultatą. Minutė 49 liko iki pirmojo pratesimo pabaigos. Robertas Narkus, Prienų komandos gydytojas, dabar žiūri į mane, šypsosi, kikena ir toks iš veido išskaitau, nu ką, netiki? Na bet, kad ir kaip viskas atrodytų gražu, Prienai savo darbo vis dar neužbaigė. Tikrai ne, ir Žalgirio komandos svarbus išpuolis Vasturija nepataiko, ima kamuolį Miniotas. Ir Vasturija dabar kovojo dėl kamuolio visiškai vienas. Vos velka kojas, Regimantas Miniotas, Domarkas, Digbe, Miniotas prieš Vasturiją. Man ten rizikingas sprendimas, dabar jau padėtis nebe tokio dėkingo. Ir gerai, numestas kamuolys, Einaras Kubudis išveda į priekį Prienų komandą. Ką masto Žalgirio krepšininkai gynyboje, palikdami tokias skyles, visiškai statišką gynybą, na taip, čia lyg ir... Reikėtų dabar tiesiog žiūrėti į faktus. Du taškai skiria komandas, 71 sekundė iki rungtynių pabaigos. Panašu, kad šiandieną jau galima nebekalbėti apie kažkokių jėgų trūkumą ar nežinau, dar kitas problemas. Esmė dabar yra kovingumas ir per likusį laiką komanda daugiau jo pademonstravosi, greičiausiai šiandieną ir išneš sveiką kailį. Jeigu viskas išsispręs po pirmojo pratesimo. Jeigu. Liokavičius verpti, numestas kamuolys. Vasturija vėl reikia gelbėti atakas. Tyvas Vasturija į baudos aikštelę baigėsi rungtynės Regimantui Miniotui. Blogiausias epizodas, kas dabar galėjo nutikti Prienam, įvyko per šitas paskutinėsias keletą sekundžių. Ir kas galėjo pamanyti, kad Žalgirio herojumi taps būtent Tyvas Vasturija, nekalbant apie jo darbus prieš tai, dabar šis darbas gali būti dar vienas, o gal ir esminis jo gerų darbų sąraše. Pražanga eliminuojant į Regimantą Miniotą, aikštelė Jasimas Jerumbauskas nebeturi iš viso iš ko rinktis Mantas Šernius, dar gali ir į priekį Vasturiją baudos metimu išvesti Žalgirį. Neįtikėtinas Miniotų pasirodymas, 23 taškai, 8 kamuoliai, 6 rezultatyvus perdavimai, 6 išprovokuotos pražangos, tas stulbinantis žaidimas. Tačiau ne visai tikėtas ir toksai stulbinantis Vasturijos pasirodymas, 25 taškai. Kas gimsis dabar darbo, Domarkas, ai. Jauna. Šeimininkų aikštelės lankas kamuolį po tolimo metimo. Galėjusio vėl viską atverkti aukštinkojom ir 30 mažiau jau dabar sekundžių iki pirmojo pratesimo pabaigos. Abi komandos jau 3-ženklėje zonoje, 101-100. Tai gali būti... Vienai kol kas bando apsiginti. Taip. Nepažeidinėdami taisyklių. Ir taiklus Roko Jokubaičio metimas, 103-100. Dabar jau Žalgiriui būtų protinga pažeidinėti taisyklės, jeigu tik tai iškiltų grėsmė, jog Prienai gali mesti iš 3 taškų zonos. Kas tą gali daryti, kol kas progų nėra. Kubutis, netaiklus metimas į kamuolį ir... Tomas Digbė spėjo išmesti kamuolį, netaiklus metimas, 103-100. Prienų komanda pralaimi šias rungtynes, apmaudžiai išleido pergalę 4-ojo kėlinio pabaigoje, kai Tyvas Vasturija pataikė 3 taškį. Įspūdinga sekmadienio krepšinio drama.